Po visuomenėje kilusio itin didelio sąmyšio dėl keliautojo Danieliaus Narausko bėgimo per Australiją apgavystės, atrodė, jog lietuviškajam Kristupui Kolumbui kelio atgal nebėra. Teks ant vinies pakabinti nepanaudotus sportbačius ir prisipažinti. Tačiau jis pasirinko kitą taktiką. Akivaizdžius faktus paskelbė neigiantis, o 73 metų senuką, kurio pasinaudojo, išvadino dezinformatoriumi. Šiandien pristatau jums antrąją šios istorijos dalį, kurioje su tiksliais apskaičiavimais ir dar daugiau įrodymų galėsime pažvelgti į dar labiau absurdiškai neįtikėtinas šio keliautojo melagystes, kurios privers susimastyti, ar žmogus, kuris teigia bėgsęs 1000 km per Australiją, iš tikrųjų savomis kojomis įveikė nors kiek minėto maršruto. Pradėkime nuo to, kad tik Delfiui ir kitiems rėmėjams nutraukus su influencerių bendradarbiavimą, Narauskas dykumoje liko vienas. Dėl to jam teko išsikviesti policiją, kuri lietuvį pargabeno į saugų miestą. Begrįžtant namo į Lietuvą, Danielius sekėjams įkėlė daug paaiškinimų. Teigė, kad įrašus apie jį paskelbusi kompanija ten norėjo dėmesio ir naujų klientų. Turbūt net nesigilinkime į logikos spragą ir pamirškime, kad lietuviai gyvena kažkur giliai Europoje už 1000 km nuo Australijos. Jis rašė, kad būtų daug lengviau prisipažinti, kad keliavo mašina, bet neva taip nebuvo. Pasiteisindamas kažkodėl pateikė savo išlaidų išklotinę, nors niekas ir nesakė, kad jis Australijoje atsidūrė nemokamai. Taip pat, kaip bėgimo įrodymą pateikė purviną kuprinę, panaudotą filtrą ir neplautą puodą. Bet žinau, kad čia atvykau ne tam, kad pasiduočiau. Ir žinau, kad viską, ką patiriu, yra visiškai normalu, nes tokios sąlygos, kokiamis aš dabar gyvenu, yra neįprastos tiek žmogaus psichikai, tiek žmogaus kūnui. Todėl giliai įkvepiu ir iškvepiu ir laukiu to, ko man atneš kita diena. Taip pat jis rašė, kad turo pateiktos nuotraukas yra tiesiog jį pakeliui fotografavę žmonės, o pravažiuodami jį fotografavo atseit beveik visi. Tiesa, kaip jis pagal nuotraukų darimo datas atsidurdavo už kelių šimtų kilometrų vos per vieną dieną, paaiškinti pamiršo. Ji ne tik sutiko pavežti už piniginį atlygį, bet Danielius taip pat naudojasi jų dušais, valgė jų maistą, gėrė vandenį, pirktą vyną ir nemokamai naudojo kitas paslaugas. Čia jis bandė filmuoti savo vlogui, bet tą sudrumstė turų vykę žmonės. Narauskas taip pat juokėsi iš mūsų ir sakė, jog niekur neteikė, jog jo kuprinė sveria 30 kg. Pasvėriau savo kuprinę beveik su visais daiktais, 12,5 kg, tai su visko bus maks iki 18-19. Tai kur tie žmonės, kur aiškino visiems, jog bėgu su 30-40 kg kuprinė? Turbūt pamiršo, kad per videoblogą teigė, jog su savimi dar nešis apie 15 litrų vandens, o vėliau pats sakė, jog ji turėtų sverti mažiausiai 35 kg. Šiaip judėjimas kol kas normalus su kuprinė šita. Aišku, dar vanduo bus jame ir šita va puslė 10 litrų kaip minimum. Aš taip galvoju, kad 3 dienom reikia turėti vandens, tai pliama 15 litrų su savim. Ar galėčiau kažkur pasisverti, kiek sveria, bet sakyčiau, kaip minimum 3-5 kg. Tai tikrai kuprinė. Nuotraukose visų matoma, kaip jis ne tik kartu vyksta, bet ir miega dabar jau savo garsiojoje palapinėje. Turo organizatoriams ir jį sutikusiam priimti klientui pasirodė keistoka, kad jis kartais palapinę statydavosi atokiau. Matyt, netrukdomas norėjo prifilmuoti savo videoblogą. O jų, bėgdamas neva po 50 km į dieną, jis užsibrėžęs buvo filmuoti ir sumontuoti kuo daugiau. Ne tik į YouTube, bet ir po 4 per savaitę Delfi televizijai. Tai jis prisipažino apie kelionę jo paklausiusiai merginai, kuri paprašiusi jos Strava statistikos gavo 5 video su labai daug pasiaiškinimų, kodėl jis nutarė bėgimo nefiksuoti. Labas, Miglė, pagalvojau įrašysiu tau gerų video, kol sustoju palsėt. Papasakok, kokios patirties turi ir kodėl nori tai daryti, nes
kad ir kiek fiziniai tokie dalykai, žinai, būtų, tai jie labiau yra psichologiniai. Taip yra, belia kaip sunku fiziškai, visas purvinas sėdžio, visas šlapės, bet jeigu galva nesutvarkyta, tai, žinai, žmonės, mačiau, rašo, ten turi Garmin laikrodį, bet jo nesinaudoja specialiai. Kur? Apie kokį laikrodį mes šnekame? Norėčiau niekur nepaustinti, bet aš turiu kontraktą, žinai, su Delfiu ir jiem keliu video, bet... ten klausai dėl Stravos, tai Stravos aš nenaudoju. Man labai reikia taupyti visą energiją. Šiaip aš nemėgstu Stravos, bet iš esmės aš jos nenaudoju ne dėl to, kad nemėgstu, dėl to, kad taupyti energiją. Tai pas mane, kaip matai, aš kraunu dabar kolesiuosi powerbanką su saulės baterija. Aš negaliu ten kažkokių appsų naudoti, žemėlapį retai įsijungti ar kažką kalbėti, kažkas Stravas ar kažkas tokio. Reikia taupyti energiją, nes mano prioritetas yra, kadangi aš turiu, kaip ir sakiau, sutartį su Delfiu ir jiem turiu deliverinti nemažai video po 20 minučių, per savaitę 4. Na, Strava atima daug baterijos, bet filmuoti 5 video nepažįstamai merginai laiko ir elektros energijos apstu. Tačiau jis pats buvo prisipažinęs, kad Garmin planą buvo nusipirkęs, tačiau jo informaciją dalinti su kitais vėliau nebenorėjo. Paradoksas tame, kad šis įrenginys įjungus sekimo režimą puikiai tinka dalinti savo progresu intervalais. Tai kas kam tikrą laiko tarpą, pavyzdžiui 10 ar 30 minučių atnaujinama tavo lokacija. Garmin InReach Mini 2 gamintojas nurodo, kad dalinantis savo buvimo vietą kas 30 minučių jis gali nekraunamas veikti net iki kelių savaičių, o jį išjungus ilsintis ar naktį dar ilgiau. Narausko kaltinimą kelionių agentūrai temdo tai, kad apie jo melagystes kalba ne tik Chaos Adventures turas ir jų klientas. Canningstock Route grupėje kiti keliautojai taip pat rašė matę lietuvį pakeliui. Tikrai keliavo automobiliu. Ne kartą jį sutikome kelyje, veltėdžiaujantį ir prašantį pagalbos. Jau pačią pirmą dieną prašė pavežti. Panašu, kad kitus apgauti pavyko. Jis buvo nepasiruošęs, neatsakingas, keliantis riziką kitiems ir savo pačiam. Canningstock maršrutas ne vieta taip prastai pasiruošusiems. Danielius visur skelbėsi, kad vyko tik dėl savęs ir niekam nieko neprivalo atsiskaityti ar įrodyti. Nors prieš kelionę lankėsi laidose, davė interviu portalams, net organizavo renginius, kuriuose žmonėms pristatinėjo savo ekspediciją bei jai rinko lėšas. 4000 kilometrų įveikti Australiją. Kodėl, Danieliu, kodėl? Šiaip yra labai daug priežasčių, aš neišvardinčiau tikrai net per valandą ar 2, bet tokios aiškiausios priežastys galbūt yra tiesiog noras pažinti gyvenimą, pažinti kitas kultūras, susipažinti dar labiau su savim, savo vidum, nes teks tikrai daug laiko praleisti vienam, tai reikalauja tam tikro, nežinau, pasitempimo ir nebimbinėjimo. Aš negaliu dabar tiesiog kiekvieną dieną nieko neveikti, aš turiu tiek bėgioti, tiek ieškoti kažkokių sponsorių, tiek rodyti žmonėm kažkokią informaciją, kuriem įdomu ir panašiai. Ir tikrai darysiu viską vienas, nebus kažkokios palydos, nes tai reikalautų labai daug resursų ir iš tiesų dingtų ta tokia, pavadinkim, romantika, kurios aš iš tiesų siekiu, būti vienam visiškai. Kaip jau žinote, pasak kelionių agentūros, Danielių jie sutiko Canningstock Route pradžioje. Kadangi jis buvo prastai pasiruošęs, žmogui, kuris buvo nusipirkęs turą, jo pagailo. Todėl 73 metų vyras už sutartą sumą jam pasiūlė vykti kartu, kaip +1. Kadangi jis buvo pirkęs turą savo, už papildomą žmogų jam teko susimokėti pačiam. Kadangi tai buvo kliento atsakomybė ir valia ir jis už šias paslaugas mokėjo pats, kelionių agentūra neatskleidžia, kiek Danielius liko skoloje senjorų prieš pasišalindamas. Bet galime pažiūrėti, kiek tokie turai kainuoja. Vienam žmogui šis turas kainuoja 9850 australietiškų dolerių. Kadangi Danielis su jais įveikė didžiąją dalį turo, galima nuspėti, kad ta lietuvio prisijungimo kaina 73 metų vyrui turėjo kainuoti netoli pilnos turo sumos. Nors lietuviai ir siūlė susimesti ir padengti žmogaus lietuvio kelioniai išleistus pinigus, klientas to atsisakė. Nepasiruošęs šiai kelioniai, Danielius buvo ir ne tik fiziškai bei psichologiškai, bet ir pamiršo pabaigti savo puslapį, kuris pilnas laikino lotyniško teksto. Pasirodo, vienas pirmųjų Narovskio išrišėjų buvo jo svetainės dizaineris.
Šiaip gaidys, kad neturi Svetbanko tokiems reikalams. Visiems skečiai atrodo, kad kažkoks NL17. Ironiška, kad prieš keletą metų duodant interviu vienam pokalbių kanalui Narauskas minėjo, jog vykdydamas savo ekspedicijas laisvai galėtų iššokti į mašiną ir niekas nesužinotų. Tai netgi buvo toks keistas dalykas, žinoma, man būdavo momentų, kai aš norėdavau nutraukti viską, būdavo sunku ir galvodavau, okei, jeigu aš patranzuosiu, tai niekas nepastebės, ne? Juk niekas nežino. Ir sako, gal reikia pavežti, bet ne, žinai, tu bėgi, ne? Ir aš toks, tu jo, ir bėgu, ir galvoju, gal ir norėčiau, žinai, kad pavežtų. Kad, kaip aš tada galėčiau, tarkim, čia su tavim sėdėti ir kalbėti apie šitą bėgimą, jeigu būčiau ten pusę laiko pratranzavęs. Kas galėjo pagalvoti, kad sužinotų ir dar labai skambiai. Galutinai užveriančią temą pažvelkime į dar detalesnį Narovskio kelionės aprašymą. Vieną savo tikro vardo nenorėjęs atskleisti internautas slapyvardžiu Kapitonas Baltija atsiuntė man savo kone kiekvieno šios kelionės stop kadro analizę. Kiekvienos įžvalgos neskaitysime, šias nuotraukas sukelsiu video aprašyme, bet galime peržvelgti įdomiausius atradimus. Pirmąją dieną Narauskas sakėsi nubėgęs virš 20 km, tačiau iš tikro nuėjo iš vieno kempingo į kitą, iš viso 12,9 km. Ar jį įveikė pėsčiomis, sunku pasakyti. Per antrą dieną keliautojas pasistumėjo dar 5,9 km, nors per video sakė, jog yra labai pavargęs, lyg bėgtų jau 2 savaitės. Ir nors bandė pasirodyti, kad yra kažkur toli dykumoje, iš tikrųjų buvo visai šalia pradinio taško – Perth miesto. Kitame video jis tiesiog trynėsi aplink miestelius ir stovyklavietės, neva tvarkė nepatogų karutį, su kurio dar neįveikė nei 20 km per 3-4 dienas. Kai staiga ryte jis atsikėlė ir nufilmavo savo stovyklavietę, tada nieko nebefiksavo ir magiškai atsidūrė jau kitoje stovyklavietėje, už 50 km nuo praeitos. Pagal šešėlį Kapitonas Baltija nustatė, kad išvyko jis apie 6 ryto ir jau 14 valandą buvo už 50 km. Bet sunku patikėti, ar po tokių dejonių pirmomis dienomis ir su sulūžusiu karučiu jis tai galėjo padaryti. Nu ką, šiandien paėdam ant kelio anksti ir žiūrėsiu, kaip seksis su daiktais. Tikriausiai daug neprifilmuosiu. Gerai, atvariau kitą stovyklavietę. Nieko realiai nenufilmavau, bet tiesiog sudėtinga iš tiesų filmuoti save bėgant, bet priprasiu, man atrodo. Toliau sekantys kadrai iš jo video yra daugiausia teleportacijos iš kempingo į kempingą, su keliomis sekundėmis kelio rodymo, ar bent jau kažkokio bėgimo. Toliau labai painiai plavinėjo po prekybcentrius, karpė vaizdus nechronologiškai, iškirpo, kur dingo karutis, pirko kuprinę ir kitai bandė imituoti kažkokį tai progresą. Aš tik primenu, kad jis pagal savo planą turėjo po 50 km į dieną bėgti. Paskui Narausko kilometrai jau pradėjo augti. Tiesa, jis netyčia atspindyje nufilmavo turistinį autobusą, kurio maršrutas, kaip sutapo, buvo toks pat kaip Danieliaus Narausko. Tada atkarpos tarp jo filmuotų kadrų pradėjo didėti 100 km, o jokios medžiagos iš to kelio Narauskas į savo vlogus neįdėjo. Pasitikėjimo neprideda ir tas faktas, kad jo pasirinktas neva bėgimo maršrutas jam net nebuvo pakeliui ir ėjo aplinkui, kur jam reikėjo. Taip, Danielius filmuodamas tik autobuso sustojimus ir stovyklavietės galų gale įveikė 825 km. Pats jis sakė, kad bėgimo momentai žiūrovams neįdomus, todėl nefilmavo. Panašiai jis atsirado ir vietoje, iš kurios vėliau jį paėmė turo džipas. Kažkokie keisti filmavimo kampai, nelogiški kelių pasirinkimai ir pusės. Detalesniam paskaitimui siūlau patyrinėti ir paskaitinėti patiems iš šio video aprašymo. Kaip žinia, Danielius rugpjūčio pradžioje jau grįžo į Lietuvą. Kažkas užfiksavo jį perkant sausainius. Matyt, jėgas reikėjo atstatyti. Nors lietuvis ir sakėsi neturintis ko slėpti ir tikrai nieko neklastojęs, šiandien jo vaizdo įrašų nebeliko nei TikTok'e, nei YouTube'e. Yra nemažai žmonių, kurie gaili Danieliaus ir jiems skirto milžiniško dėmesio, bet nemanau, ar geras žmogus drįstų apgaudinėti ne tik 73 metų senjorą, bet ir galėtų durniais laikyti rėmėjų kompanijas, televiziją, portalus ir visą Lietuvą. Žmogus, kuris kalba apie dvasingumą, savęs pažinimą ir spiritualinius ritualus, pasirodo tėra įžūlus, egocentriškas ir netikrais pasiekimais festivaliuose mėgstantis pasigirti hipsteris.